Hello girls and guys, my name is Darko and you must subscribe this channel. Thank you. Šiandien važiuojam paturistauti po Prištiną ir apylinkės. Tai pirmas taškas kaip ir meškų rezervatas. Nes šiandien tik pusvalandukas kelio, tai galvom reikia tikrai pamatyti, jeigu tik tais yra galimybė. Tai. Bet varom trysia. Renaldas varys į miestą, tai jisai nevaro su mumis meškų žiūrėti. Jisai varys po miestą sufilmuoti. Visą informaciją susakyti ir paskui montuos video apie Prištiną. Apie Kosovo gal bendrai. Mes varom eksplorinti. Važiavom. Einam, pasimsim bilietukus, sneksų, paglostysim meškutės. Bet čia yra rezervatas, tai rezervatas yra truputį geriau negu zoologijos sodas. Jau matai? Nematau. Reikia tikėtis, kad čia gerai gyvena. Ką sakai? Reikia tikėtis, kad gerai gyvena. Tikėkimės. Eik tu, gerai atrodo. Gerai, kol ne prie tavo palapis. Jo. Už tvoros. Gerai, kol už tvoros. Renaldo jaučiu net nevalgytų, nes kūdas. Vien sausgyslės ir kaulai. Kaulų nemėgsta. Kaulų nemėgsta. Aha. Thank you. Jis susidomėjęs. Pažint savo priešo. Džiaugiuos, kad priešai gerai gyvena. Tai turim informacijos, kad čia yra, kaip sakyti, 19, ne? 19 miškų. Ir įdomus faktas, kad iki 2009 metų buvo visiškai legalu turėti privačiai mešką kaip atrakcijai. Tai restoranai, panašiai. Kavinės užsidarydavo į kokį darydavau į kokį narvą savo meškutę, kad va, prisiviliojo tiesiog turistai kabinukę. Maždaug iš tos perspektyvos ir va, galiausiai po 2009 metais jau išėjo įstatymas, kad tai yra draudžiama, tai va, keletą meškų iš ten surinko, aš taip įsivaizduoju. Bet jeigu čionais yra rezervatas, tai tikėtina, kad ir šiaip, kiek girdėjom iš vietinių, kad yra tų meškučių rudųjų apylinkėse. Uo, čia šoka per tą medinę tvorą. Ta medinė tvorą nesuteikia daug saugumo. Ignelio pirmą. Ignatenko. Va, visas meškutės. Atsivirti. Ir informacija. Rina. Born 2003 in region of Shatteris, May. 13. Čia 92, šitas vyriausios jau. Minuartys gimė. Šitą jau tokia masyviausia, tai vadovės. 7 gimė. Bet atrodo smalsi. Na, bet liūdnai biškai atrodo tie keliukai praminti. Jau. Neatrodo tiek keliukai. Jau negu restorano. Bet aišku geriau nei restorano garde.
Mes kai vaikštom gazdinam, geriau patupim. Čia jau didesnė. Gali tipo gyventi nuo miškų iki dykumų ir netundrai, kaip ant kiek pristai. Jo, bet yra geras pasakymas. Pamatai juodąją mešką, ginkis, pamatai rudąją, bėk, pamatai baltąją, you're dead. Nemaža. Pažiūrėk į pėdas. Letinas. Jo, liūdnoka. Liūdnoka. Bet aišku, jam šiandien vis tiek geriau negu tam garduosi. Šiaip nepaleido į laisvę. Nu jo, manau. Tai va, šitam garde. In this cage, like this. Cassandra has spent 11 years. 11 metų praleido kažkurį iš tų trijulės meškučių. Bet kad narvo dydis prasidėjo, galėtų skauti. Nu, va, narvo dydis. Ignelio. Viskas. Ignas tai galėtų gerai. Ignas tai jam tai užtektų. Per akis. Tik Wi-Fi duokit jam ir viskas. Mini loftas. Mini loftas. Bet meškai tai žiauri. Tai va, čia tik kaip suprantu. Realios sąlygos ir buvo nufotkintos prieš paėmimą. Turėjo va kažkokią duobę. Paskui išgelbėjo. Tai čia jau tikrai geresnės sąlygos. Ai, boksai. Klausimas ir atsakymas. While in the cage, there is no chance for bears to hide in any kind of warm niche where they could hibernate. Why bears cannot hibernate while they are living in cages? Sitma! Tai štai, palikom jau mūsų miškutės, atvažiavom iki
Bilo Clintono bulivaro alėjos, 42-asis prezidentas ir jo čianais net yra skulptūra. Aiškiai iškalta data, 1999, 03-24. Na ir Clintonas davė įsakymą bombarduoti Serbiją ir jisai Kosove yra didvyris, nes jo dėka ir užsibaigė visas šitas karas. NATO padarė savo, nes be tokio įsakymo neaišku, kaip čia dar būtų buvę toliau. Turbūt dar būtų užtrukęs karas, o paskui bombardavo 2-3 mėnesius. Kiekvieną dieną Serbija bombardavo strateginėse vietovėse, karo bazės, oro uostai kariniai ir panašiai. Taip bent pasakojo Darko, bet kad tiek Darko, tiek ir visoje Wikipedijoje ir žiniasklaidoje rašoma, kad bombarduojama buvo nepilnai 3 mėnesiai. Daug, kol galiausiai viskas užsibaigė. Nežinau, kaip tiksliai užsibaigė, šito karu nelabai daug domėjausi. Bet Clintonas čia stipriai suvaidino šitame kare. Ir tada dabar yra ta tokia priešingybė, kad pavyzdžiui Kosove visi mėgsta amerikiečius ir panašiai, čia viskas dievinama, o Serbijoje viskas atvirkščiai. Net yra diskriminuojama apranga, kaip tarkim Nike'as, Adidas, Serbijoje, tai irgi jiems nepatinka. Žodžiu, viskas prieš Ameriką. Tai va, atrodo beveik kaimynės, bet labai perskalto stipriai. Štai, picukės, mūsų po 5 eurus, ne? Mhm. Ignelio 4 eurai, čia jau skaitosi didžiausias meniu. Nu va. Šiaip visur va, 3-5 euriukai už picukę. Bet dydžiai tokia, nu, žmogui gerai. Bet ne, ten kažkokiu gigantišku, bent čianais. Bon apetito. Nu, ponai ir ponios, pažiūrėjom gražių dalykų, įdomių. Laikas dabar baisiem dalykam. Prašau, pristatau jums patį baisiausią, bjauriausią pastatą Kosovo valstybėje. Taip yra traktuojamas šitas pastatas, rimtai. Rimtai. Ir tai yra nacionalinė meno galerija. Kosovo nacionalinė meno galerija. Ir tie balti stogeliai buvo čianais labiau imituojama kaip musulmonų tos kepuraitės ant galvų. Ir tada buvo labai toksai stiprių argumentų prieš šitą pastatą ir panašiai. Daug bylinėjimosi, niekas nieko nepakeitė finale, bet kol kas oficialiai šitas pastatas, gal neoficialiai traktuojamas kaip bjauriausias pastatas valstybėje. Man tai kaip kalėjimas buvo. Kaip kalėjimas, nu jo, tos grotelės. Zona toje. Neaišku, ar žmogus atsimatuoja, kaip užkurt, ar bando užkurt. Norėčiau padėti. Gal. Neaišku, ką čia daro. Reikia užkurimo to purškalo. Reikia eterio. Reikia kaukės, nu. Čia nedirba kaukės. Niek čia nedirba. Palikęs, va. Atsisėsk, Ignelio. Eksterjeras. Visų pastato. Visas pastatas išdengtas tokiais elementais. Reikia jaučiu droną pakelt, galėsiu aš tau duoti kadrų. Aš pasus skraidysiu. A, iš tam? Nu, pasiėmiu droną užsikrovęs, o kad palikau krautės pultelį, tai nesmė. Reiks čia gal ryčio droną pasiskolinti. Fana. Uždaryta. Grandinė tokia ūkiška uždėta. Lenta, lėkia viskas. Palėkit geriau į miestą, ten daugiau šupuros. Mečetė. Satelitas, kažkaip ar satelitas suguldytas. Dar geriau. Sergis, 5G. Kur tavo folijos kepurėlė?
Štai atvykome į Kosovo muziejų. Čia kaip ir bilietukai atrodo. Gal nepavėlavom? Prašom. Jėm į vidų. Mokesčio nėra, tiesiog donation. Kiek nori, tiek pats duodi. Ir kai susimokėsim po turų. Tai kaip ir yra du skyriai, tai yra archeologinis ir istorinis. Kosovo. Apsidairysim. Muziejus padalintas kaip ir du skyrius, galima ir taip pasakyti, archeologinis, archeologinis ir istorinis, taip bent jau sakė apačioj žmogus, tai kur istorinis, tai matosi iškart daug ginklų, apačioj ten buvo visokiausi dar senienų, puodų ir panašiai, o čia nais va, gali kampė paguldyti atremtą bazuką. Prasme, labai įdomus muziejus vien tai, kad apšvietimas labai nesuderintas ir daug dalykų yra tokių laisvai paliečiamų, aišku, kas yra fainai, bet iš kitos pusės va, atėjus į šitą kambariuką, nežinau, čia apšvietimas sugedęs arba neįjungtas, čia nais vidui ginklai, nieko nesimato, čia nais ginklai irgi laisvai padėti, gali pasikelti, nusifotkint. Nu, daug ginklų, tikrai daug, bet irgi va, nei informacijos labai daug, kas šinais yra, popiergalis atspausdintas. Dabar prasme, matosi, kad šalis turi daug, daug karo istorijos, kas, nu, aišku, yra negerai, bet galėtų tikrai įdomiai pateikti, bet truputį trūksta pačios tos informacijos, ką jie pateikė, kur tai ginklai keliavo, ką jie darė. Kokie laikotarpiai. Nes va, aprangėlės, kalašnikovai, pilnos eilės. O informacija tokia labai skurdoka, ar tik tais jų kalba. Bet vis tiek įdomu. Pažiūrėti, kaip čia kas. Na, tai kaip ir minėjau, Kosovas yra antra pagal jaunumo valstybė pasaulyje ir jinai tik tais 2008 metais pasirašus nepriklausomybės deklaraciją, čia taip rašosi, jo, 2008, kada jinai tapo visiškai laisva ir nepriklausoma jaunutė valstybė, čia nais priešais dar mūsų vėliava. Aplankėm miestą, pasiblaškėm, pasimantavau vlogą ir čia mes paskutinė naktis Kosove, turbūt rytoj dar aplankysim keletą lankytinų vietų ir kirsim Albanijos sieną. Albanijai nereikia nei PC ir nieko iš tiesų, užteks pas ir mašinos dokumentus parodyti pasieniečiam, bent tai visur rašo. Ir bus tada mūsų 1, 2, 3, 4 valstybė, jo, Serbija, Juodkalnija, Kosovas ir dabar Albanija, jo, tai Albanija, kaip ir nieko ten ypatingo nereikia ir kiek mes praleisim sėkmingai. Albanija irgi turim nemažai vietų nusimatę. Haikai, žvejybai ir panašiai, bet aišku reikia vertinti ir tai, kad mūsų dar laukia
Albanija, Makedonija, Bulgarija ir Rumunija. Keturios valstybės ir ypatingai Bulgarija, Rumunija didelės valstybės. Turbūt daugiau stengsimės fokusuotis į Rumuniją, bet kokiu atveju turim ne guminį laiką, nes Liepos gale būtų gerai būti Serbijoje, vėl atgal į Belgradą, ten pasitvarkyti mašiniukus ir tada šaut per 2-3 paras iki Kauno. Tai žiūrėsim, kažką praleisim, kažkur kitur susifokusuosim, turim daug tų taškų susidėlioję, tai turbūt atsirinksim, kas aktualu, kas įdomu ir kam skirsim laiką. Tai va, kol kas tiek žinių, ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat, ir matysim rytoj. Peace out.